Sveiki, tai parodysiu kelis tikrai nesudėtingus pratimus, kur galima atlikti sėdint kėdėje, prasitempti nuo sėdėjimo. Tai atsisėdam tiesiai, nuleidžiam kojas ir su įkvėpimu dešinę ranką keliam į viršų ir su iškvėpimu žemyn. Tikslas ištempti dešinį šoną. Galim pabūti kelis kvėpavimus, tada su įkvėpimu grįžtam. Iškvėpimas nuleidžiam. Ta patį kartuom su kairė. Įkvėpimas rankos į rankai viršų. Iškvėpimas. Lenkiamės. Švelniai pratempiam kairę pusę, kairį šoną. Vėl pabūnam kelis kvėpavimus. Tikrai galima pabūti ir ilgiau. Įkvėpimas. Iškvėpimas grįžtam. Dabar pratempiam šonus. Tikslas dabar šiek tiek padaryti tokį posūkį, išjudinti stuburą. Tai dešinę ranką delną dedame už kairės kojos pėties ir su įkvėpimu, iškvėpimu sukamės link kairės ir žiūrim pro kairį petį. Ištempiam tokią mini rotaciją padarom ir vėl pabūnam kelis gilius įkvėpimus, iškvėpimus. Įkvėpimas grįžtam, iškvėpiam. Vėl įkvėpiam, iškvėpimas netgi galinę. Kita ranka galim dėti ant kėdės ir išsitemti. Būnam kelis kvėpavimus ir stengiamės tik sukti su liemeniu, su krūtinė labiau nesisukti su kojom. Kojos lieka vietoj, keliai kartu suglausti. Klubai irgi vietoj ir pabūnam, pakvėpuom giliai. Įkvėpimas, iškvėpimas, nugara tiesi. Nebandom susikūprinti ar per daug išsilenkti atgal. Įkvėpimas, iškvėpimas, grįžtam. Dabar su įkvėpimu išsitiesiam, iškvėpimas, lenkiamės. Taip, kad krūtinė būtų kuo arčiau kuo, jeigu įmanoma, padeda man šlaunų. Ir atpalaiduojam nugarą, atpalaiduojam, nuleidžiam rankas. Visiškai galima apsikabinti per alkūnes ir tiesiog kelis kvėpavimus pabūnam, atpalaiduojam nugarą. Jokios įtampos, jeigu išeina dar giliau, įkvepiam, tarsi stiebiamės, iškvepiam, dar giliau pasilenkiam. Ir po kelių įkvepimų ir iškvepimų, įkvepimas, iškvepimas. Dedam delnus atgal, įkvepiam ir šiek tiek atsilošiam atgal. Parodysiu iš šono, kad būtų aiškiau, įkvepimas, iškvepimas. Galim žiūrėti į viršų arba gali būti žvilgsnis tiesiai, bet šiek tiek išlenkiam nugarą, ypač krūtinės dalį atgal. Ištempiam, įkvepimas, grįžtam ir atpalaiduojam tiesiog tiesiai. Tada pratempiam šiek tiek klubus. Labai dažnai, kai sėdi, mūsų klubai sustingsta, kaip aš mėgstu sakyti, ir atlieka vis tiek sėdėjimo. Kai mes sėdim, ar vaikštom, ar bėgam, atlieka vieną ar tą patį judesį, tai yra labai gerai ir padaryti išorinę klubo rotaciją šiek tiek. Tai uždedam kairę koją, taip kad patogu, ne pėda ant dešinės šlaunies, bet vat pėda ore. Ir įkvėpimas, iškvėpimas. Būnam tiesiai, kas gali, galim šiek tiek ir pasilenkti į priekį. Šiek tiek jausis intensyvesnis tempimas, tai atsargiai ir pabūnam. Tikrai labai geras pratimas išoriniai klubų rotacijai, nes dažniausiai, kaip minėjau, mes sėdim ir visada tas toks sulenkimas klubo, ne, būna. Tai labai yra gerai. Gal pradžių vaizdas gali atrodyti ir taip, tai tikrai tada nerekomenduoju lenktis, bet sėdėti tiesiai, ypač jeigu kelis labai aukšta, jeigu nusileidžia žemiau, tai tikrai drąsiai galim pasilenkti ir pabūti šiek tiek ilgėliau šioje pozicijoje. Ir tada vėl po kelių įkvėpimų įkvėpimas, iškvėpimas. Pakeičiam kojas dešinė. Lygiai taip pat, jeigu kelis aukštai, pabūnam tiesiai arba šiek tiek į priekį pasvyram, bet nesusigūžiam, bet su krūtinė į priekį. Jeigu nusileidžia, tada nuleidžiam ir lenkiamės tiesiog rankos. Čia gali būti arba galima apsikabinti ir toks mini pabuvimas po
pozo ištempimas klubo šiek tiek gali jaustis intensyviau, bet neturi būti per daug intensyvo, ne? Tikrai nepersistengiam, švelniai įsiklausom taip, kad galėtume kvepuoti, ne? Mokomės išgirsti kūną, ką jisai sako, nes visada pasako apie savo skausmą, tai neturi jo būti per daug ir neturi būti kelyje skausmą. Ir po kelių įkvėpimų, iškvėpimų, įkvėpimas, iškvėpimas ir atpalaiduojam. Na ir pereisim prie pečių šiek tiek, kad ištemptume. Tai sudedam rankas, delnus taip, dešinė į viršų, kairė apačioj. Ir bandom paliesti delną arba gali būti taip. Jeigu išeina ir tada šiek tiek pakeliam į viršų. Turi jaustis malonus tempimas pečių juostoje nugaros dalyje. Šiek tiek į viršų, į viršų, į viršų, į viršų. Nugarą tiesi. Pilvuką irgi šiek tiek įtraukiam, aktyvuojam. Kelis kvepavimus. Pabūnam. Ištempiam. Ir atpalaiduojam su iškvepimu. Tada pakeičiam rankas. Ir vėl šiek tiek į viršų, į viršų. Ne per daug, nepersistengiam. Šiek tiek švelnus tempimas. Keli kvepavimai, giliai stengiamės įkvėpti, iškvėpti. Pro nosį, jeigu išeina, pakvepuom ne tik pro burną. Dažnai mes esam įpratę, bet galim ir pro nosį giliai įkvėpti ir iškvėpti. Ir atpalaiduojam. Ir dabar parodysiu šonu, kad būtų aiškiu. Delnas su delnu, įkvepiam, iškvepiam. Ir dabar stumiam. Tarsi su delnais norim pasiekti žemę. Atgal, atgal. Tikslas atverti krūtinę, nes dažnai vis tiek, kai sėdim ar kažką dirbam, tai užveriam, sutrumpinam krūtinės raumenis. Tai dabar noris juos ištemti. Dar šiek tiek pabūnam, pabūnam. Neskubam. Žinau, kad tu šiek tiek jaučias nemalonumas, bet čia tik dėl mūsų, dėl savęs. Ir dar pabūnam. Keli įkvepimai. Iškvepimai. Ir dar vienas įkvepimas. Iškvepimai. Kvepimas. Ir atpalaiduom rankas. Tai tik keli pratimai, kuriuos tikrai galite atlikti, jiems nereikia labai labai daug laiko, bet po to jūsų kūnas tik padėkos. Kuo dažniau, tuo geriau. Ačiū.